mažasis Timi, ar girdėjote FUFA Gamer? Tik čia naujausi žaidimai, galingi kompiuteriai ir visos konsolės už priimtiną kainą. Čia rasi ir šviežia Mafija 3. Kas nori Mafija 3? FUFA Gamers, užkask gameriai! Mafija serija daug kam reiškia gerą istoriją ir realistišką 20 amžiaus pradžios atmosferą. Pirmie du žaidimai nors neatrodo, jog buvo sulaukę itin puikių įvertinimų, bet daugelis jis vis dar laiko savo geriausių projektų sąraše. Ir štai sulaukime dar vieno tęsinio. Šį kartą lyginant su Mafija 2 pajudėjome dešimtmečiu į priekį. Į naują, dar žaidimams ne itin ištirtą atmosferą ir laikotarpį. Bet ar nesugadins ši dalis gero Mafijos vardo? Ir ar žaidimas nenuėjo per toli nuo to, ką žinome kaip Mafija? Visą tai sužinosite šioje Mafija 3 apžvalgoje. Veiksmas vyksta 1968 metais New Bordeaux mieste, kuris yra kaip alternatyvi tikrojo pasaulio naujo Orleano versija. Žaidime valdome Lincoln Clay, miksuotos rasės juodaodį. Jis yra našlaitis užaugęs prastam rajone tarp žmonių, kuriuos jis vadina šeima. Deja, bet grįžęs iš Vietnamo karo, Lincolnas praranda savo artimuosius. Dėl visko kaltas miesto nusikalstamumo galva Sal Marcano. Viską praradęs Lincolnas nesiruošia tiesiog atkeršyti Sal Marcano, jį nužudydamas, bet prieš tai planuoja iš jo atimti visą miestą, rajoną po rajono. Kol visa Marcano šeima, kuri valdo tam tikras teritorijas, bus nuversta ir pakeista Lincolno paskirtai žmonėmis. Taip Lincolnas žada įvesti savo valdžią mieste. Suprantama, jis vienas to padaryti negali, tad į pagalbą pasikviečia tris nusikalstamojo pasaulio atstovus, kurie taip pat turi nebaigtų santykių su Sal Marcano. Juodaodė Cassandra, Iris Brooke ir Mafijos 2 protagonistas Vytaus Kaleta. Visi turėdami nesuvestų sąskaitų su Sal Marcano, ruošiasi padėti Lincolnui atimti miestą iš jo rankų. Istorijos pateikimas yra aukščiausio lygio. Įgarsinimas veido animacija. Filmukai ir kitas išpildymas yra puikus. Charakteriai tiek pagrindiniai, tiek pašaliniai taip pat išdirbti puikiai. Ir kiekvienas teritorijos bosas ar pažįstamo draugas jausis kaip skirtingas žmogus. O ir pati žaidimo mintis, nors iš pažiūros ir yra gan primityvi keršto istorija, turi keletą surprizų ir yra puikiai patikta žaidėjams. Vienas įdomesnis ir originalus istorijos aspektas tai, kad žaidimas dažnai yra pateikiamas kaip koks dokumentinis filmas. Parodomi kadrai iš rašytų laidų, teismo salės apklausų ar interviu su liudininkais, FTB agentais, kurie pasakoja apie tai, kas nutiko 1968 metais New Bordeaux mieste. Vos jiems ką pasakius, mes tai pergyvenam realiai, žaisdami tą pasakojimą. Visgi istorija, kaip vienas svarbiausių Mafijos serijos aspektų, tikrai nepaliks fanų nuviltų. Ir kaip praeitos dalys, taip ir ši, parodo vieną aukščiausių lygių, pasakojant istoriją žaidime. O ir dėl kiek kitokių istorijos posūkių, priklausančių nuo kelių jūsų pasirinkimų, žaidimas turi šiokią tokią peržaidimo vertę. Jei kur ir galime atrasti rimtesnę problemą, tai ne pačioje istorijoje, o tame, jog norėtume vykdyti tikrai istorijos misijas turime peržaisti nemažai pasikartojančių pašalinių misijų, kurios praktiškai neturi jokio emocinio atlygio, bet apie tai kitoje skiltyje. Žaidimas turi puikių misijų ir momentų. Gameplay'us neįtin keičiasi. Dažniausiai visur tik dalyvausim susišaudimuose ar vairuosim. Bet veiksmo vietovės ar misijų perimų pasirinkimas jas padaro kur kas įdomesnė žaisti. Visgi čia kalbame apie pagrindinės misijas, kurios turi savo sukurtus cutscene'us bei emocinį atlygį, o ne apie pašalinės misijas, kurios yra privalomos pereiti norint atrakinti sekančią rimtą misiją. Tai būna, kai reikia užimti naują teritoriją. Kaip minėjom, Lincolnas ruošiasi užimti visą miestą rajoną po rajono ir taip pakeisti kiekvienos teritorijos. Bosą. Tam, kad atrakintume misijas skirtas bosų nuvertimams, visų pirma reikia uždaryti keletą veiklų toje teritorijoje. Čia atsiranda tokios mini misijos kaip taikinio nužudimas, dokumentų pavogimas, informacijos išgavimas ir panašiai. Šios misijos ištisai kartojasi ir neįneša nieko naujo į žaidimą. Visa tai nėra nauja open world žaidimuose, bet paprastai tokia veikla būna papildoma ir pateikiama žaidėjams, kai šie nevykdo pagrindinių story misijų ar nori pereiti žaidimą 100% bei išvalyti visas teritorijas. Mafija 3 žaidime tokios misijos yra privalomos. Ir nors mes neturime dėl to didelių problemų, nes mėgstame surinkti ir padaryti viską, kas tik įmanoma žaidime, puikiai žinome, kad daliai žmonių tai bus pernelyg pasikartojama ir gali greit pabosti. Visgi neskaitant šios, nors ir kai kuriems didelės problemos, nėra kažko svarbesnio, prie ko galėtumėm prikipti. Žaidimas turi gerą kampeiną, net jei kai kuriems reiks pasikankinti vykdant pasikartojančias mini misijas, norint ją pereiti. Bet
teritorijų užėmimas turi tikrai gerąją pusę. Leitenantų sistema veikia puikiai. Užėmę naują teritoriją galėsite pasirinkti, kam iš trijų partnerių ją atiduoti. Jei leitenantas bus nepatenkintas savo turimomis teritorijomis ar manys, jog negauna jų pakankamai, gali atgręžti savo nugarą prieš Linkolną ir taip tapti dar vienu taikiniu jo sąraše. Norėdami padidinti teritorijų gaunamą pelną, galėsite vykdyti pasikartojančias misijas, kurios skirsis kiekvieną leitenanto teritorijai. Kasandrai vežiosite žolę, Brukui parūpinsit naminę statinių, o Vyto voksite sunkvežimius. Beje, pinigai nebus vienintelis dalykas, ką mums atneš užimtos teritorijos. Visi leitenantai galės pasiūlyti skirtingus bonusus – ginklus, sprogmenis ar kitus upgraidus. Taip pat kiekvienas jūsų leitenantas turės po dvi suteikiamas paslaugas. Viena iš jų visada yra nemokama. Kasandros nemokama paslauga yra ginklų parduotuvės antratų iškvietimas. Brukas visada gali parūpinti mašinos pristatymą, o Vyto gali užvažiuoti paimti Linkolno grinųjų ir pernešti juos į banką. Nes kiekvieną kartą mirdami prarandame pusę turėtų grinųjų, tad su savimi nešiotis daug pinigų neapsimoka. Na, o mokamos paslaugos pas Kasandrą yra telefono linijų atjungimas, Brukas gali pasirūpinti, kad policija atšauktų paiešką, o Vyto visada gali atsiųsti papildomų žmonių į karo lauką. Už mokamas paslaugas mokėsite markeriais, kuriuos gausite už paslaugas leitenantams, kaip teritorijos atidavimas ar pašalinių istorijos misijų vykdymas. Ši sistema yra puiki, atneša nemažai įdomumo į žaidimą ir daro įtaką tolimesnei istorijai. Trečioje mafijos dalyje nemažai naujovių laukia kombato sritis. Nuo šiol turime gan gerai išdirbtą stealth sistemą. Galime užpulti priešus iš pasalų, nušauti juos tyliai su duslintuvu, ar net kartais prasilinti juos, jiems nepastebint. Taip pat įtraukta nauja vizijos funkcija, su kuria matysime priešus už sienų, ar svarbesnius daiktus bei collectibles. Nors stealth funkcija nėra kažkas inovatyvu, bet veikia gan gerai. Ir kaip dažnai ją naudoja, esame tikrai patenkinti, kad ši buvo įtraukta į žaidimą. Susišaudimai taip pat nėra kažkas naujo, bet atlikti gerai. Mažas ginklų pasirinkimas, cover sistema, primaloniai šaudantis ginklas yra viskas, ko ir tikimės iš mafija žaidimo. Gaila, bet susitelkimą į kovas dažnai sutrukdo kartais kiek nestabiliai veikiantis priešininkų AI. Šie gali kur užstrikti, ar tiesiog būti ten, kur neturėtų būti. Tai tik parodo, jog žaidimo kūrimui truko kiek laiko iki pilno jo užglaistimo, bet apie tai kiek vėliau. Šiaip sunku pasakyti, ar prie šio žaidimo pusės norėjusi kažko daugiau, bet galim teikti, jog bendrai nieko netruko. Bent nuo antrosios mafijos dalies, mašinos ir vairavimas tapo gan stipri mafijos pusė. Deja, bet trečia dalis šio aspekto nesustiprina, o gal net ir jį susilpina. Nors vairavimas nuo praeitos dalies itin nepakito ir vis dar naudoja tą patį, tik mažai patobulintą vairavimo varikliuką. Tie maži patobulinimai neatrodo tokie geri. Mašinos dabar turi kiek labiau arkadinį užmojį darant posūkius ir mažesnį realistiškumo jausmą. Automobilį apsivertus galim šį stebuklingą atversti, kas primena GTA 5, ar galim greitį ką rėžtis, naudojant arkadinę mašinos pastumimo funkciją. Kiek naujesnė žaidime tai kovas kelyje. Nuo šiol galime šaudyti iš mašinos, ar naudojant minėtą mašinos pastumimą, daužytis į priešininkų transportą. Čia viskas lyg ir veikia gražiai, bet kaip jau sakėm prieš tai, nieko ko nebūtume matę. Ko gero didžiausia problema radome mašinų tobulinimo bei išvaizdos keitimo nebuvime. Antroje dalyje nemažai laiko praleidom ieškodami mėgstamų geležinių žvėrių, juos gražindami, gerindami, bei galiausiai veždami į savo garažo kolekciją. Gaila, kad nieko panašaus čia neturime. Jokių garažo ar norimų mašinų ir jų patobulinimo. Viskas, ką turime, tai šeši automobiliai. Devyneri, jei turite preorderio bonusą, kuriuos gauname užėmę teritorijas. Ir taip turime menkesnius patobulinimus, kurie realiai neįtin rūpės ir greičiausiai liks nepastebėti. Tiesa, kurie dar prieš išleidimą anonsavo ir prižadėjo nemokamą atnaujinimą, kuris sugražintų visas šias funkcijas ir gal net atneštų naujų. Žinoma, gaila, kad to nėra nuo pat pradžių. Na, o apibendrinus vairavimą, kaip ir minėjom, viskas maždaug taip pat, o esami maži pokyčiai, neskaitant šaudimų iš mašinų, tik supaprastina transporto valdymą. Be visų minėtų sričių turim keletą mažesnių žaidimo savybių, apie kurias norėtumėm pašnekėti. Visų pirma, tai šiandien bei ten pasirodantis pasirinkimai nužudyti ar išsaugoti žmogų savo nusikalstamai grupuotei. Tokie pasirinkimai pasirodys visada, kai išgausim žmonių informaciją, užėminėsim teritorijų rajonus ir susidursime su tų rajonų bosais. Visada turėsime galimybę nužudyti šį žmogų dabar ir pasiimti kiek mažesnę pinigų sumą iš karto, arba infiltruoti tą patį žmogų į savo grupuotę ir taip vėliau atnešti dar didesnį turtą visai teritorijai. Nors šie didelės reikšmės neturi ir gan akivaizdžiai geresnis pasirinkimas yra šiuo žmonės infiltruoti. Visgi esame dėkingi už duotą pasirinkimą. Tiesa, prieš susitinkant su rajono bosais, reikia atkirsti to rajono telefonų būdelę. Tik taip sužinosite reikiamą informaciją ir gausit pasirinkimą infiltruoti rajono bosus į savo grupuotę. Nuhekinę šias būdelės taip pat žemėlapyje matysite žaidimo collectibles. Šie yra kelių rūšių, viskas nuo tuometinių albumų coverių, propagandos plakatų, iki piešinių ir tų metų Playboy žurnalų. Žurnalus aišku rinksime dėl straipsnių. Kaip ir praeitoje dalyje, tai ir
originalus ir geri collectibles, o tie, kas mėgsta žaidime viską surinkti, turėtų būti patenkinti. Žaidimas turi ir keletą upgrade'ų. Šie visi yra atrakinami minėtoje ginklų parduotuvėje ant rato. Viskas nuo tam tikrų ginklų taiklumo ar amunicijos padidinimo, iki Linkolno greitesnio pagijimo ar didesnės jo staminos. Galiausiai reikia paminėti muzikos takelį, kuris yra nuostabus ir ko gero vienas geriausių žaidimui atrinktų muzikos sąrašų, galintis mesti iššūkį net pačiam Vice City soundtrackui. Muzika puikiai atitinka atmosferą ir laikotarpį. Žaidimas dažniausiai atrodo gražiai, bet akimirkomis turi didelę problemą su apšvietimu. Šviesa švies per ryškiai ar tiesiog bus ten, kur jos neturėtų būti. Mafija 3 tarpais atrodo labai gerai ir vietomis gan siaubingai. Dangus taip pat kartais atrodo kiek prastai. Šešėlė ar tekstūros atkarčiais gali kiek užsibūginti. Tokios situacijos nenutinka labai dažnai, bet žaisdami daugiau nei 30 valandų su šiomis problemomis susidūrėme kelis kartus. PC versija taip pat turėjo kiek skausmingą startą. Žaidimas išleidimo dieną buvo užrakintas ant 30 FPS. Ir apskritai atrodo, jog PC žaidėjai susidūrė su kur kas daugiau problemų nei konsolistai. Pat žaidžiau PS4 ir Mafia 3 atrodo gan gerai, neskaitant problemų, kurias minėjom pradžioje. 30 FPS ant konsolių veikia gan puikiai ir pats nebuvau nei karto akimi pastebėjęs, jo kadrai itin nukristo. Ar žaidimas striginėtų, ar sulėtėtų. Pačių bugų, glitchų, AI problemų čia tikrai yra. Bet jų kiekis nėra toks siaubingas, jog nebūtų įmanoma mėgautis projektu. Bet žaisdami tikrai su vienu ar kitu bugu ar glitchu susitiksit. Visa tai parodo, jog pilnam darbo užbaigimui ties naujam Mafijos dalimi trūko mėnesio ar dviejų. Bet problemos tikrai nėra tokios didelės, kaip daugelis jas pabrėžia. Mafia 3 yra žaidimas, kurį sunku įvertinti. Trūkumų yra ir jie gana akivaizdus, bet kažkas pažeidus visą žaidimą man palieka gerą jausmą. Gal tai tik nepriekaištinga pabaiga, o gal visa puiki istorija. Nepaisant visų minusų, stiprų žaidimo pliusai iš juos atpirko. Projektui tikrai trūksta tų mažų detalių, kurias turėjo Mafia 2. Mašinų patobulinimas ir lokpikinimas, policijos paieškos ir kyšiai, veikiantis barai ir parduotuvės. Tos mažos realistiškos detalės man buvo dalis to, ką aš vadinu Mafia žaidimu. Ir tai, jog čia to neradau, man yra vienas didžiausių minusų. Bet pagrindinis aspektas, kalbant apie mafiją, yra istorija. Ir ji čia atlikta puikiai. Mafija 3 rašome stipriausią septintuką, kokį tik tai galime duoti, kuris gal būtų pasiekęs ir silpnesnį aštuntuką, jei nebūtų techninių problemų išleidimo metu, bet yra kaip yra. Ši nauja mafijos dalis tikrai turėjo potencialo būti dar geresniu žaidimu. Nemažai valandų veiklos atsiperka už prašomą kainą. Atvykus į New Bordeaux pasaulį bei tikintis tiesiog kokybiško, o ne pačio idealiausio projekto, serijos veteranai ar naujokai neturėtų būti nuvilti. Jei mėgstat gerą istoriją ir gerai veikiančią trečio asmens šaudyklę, patariam šį žaidimą anksčiau ir vėliau imti ir pažaisti. Nemanome, jog liksite nusivylę. Tai tiek apie Mafia 3 iš mūsų. O jūs ar jau išbandėte žaidimą? Kokie jūsų įspūdžiai? Patenkinti ar tikėjotės kažko daugiau? Pasidalinkite savo nuomonėmis komentaruose. O tuo tarpu, jei visgi užėjo noras paimti Mafia 3 visas žaidimo versijas, jį pavažančius kompiuterius ir konsoles rasite Food for Gamers. Ačiū, kad žiūrėjote ir jei jums ši apžvalga tikrai patiko, palikite like ar pozityvų komentarą, nes šiuo metu mums tai tikrai daug ką reiškia. Iki.